tik baigiau pakuotis ir lietus atėjo. Nestiprus toks. O švietė saulė visai nesenai. Tai pasislėpiau po stoginę. Kapoju varškę. Pabaigsiu ir šoku. Nesvarbu, čia lyja, nelyja. Prieš tai ir ledukais padavė. Pirmieji ledukai kelionė. Turr, kol kas čia dabar žiūri ledai. Marškytė su petražolėm kažkokiam ir garlik. Ir ką, lėksim šiandien prieš vėjuką visą dieną. Ryte buvo 20 mazgų vėjas, dabar krenta iki 17-16 mazgų. Vis tiek nemažai. Galėjo Atlante būti toksai vėjukas dažniau. Jo. Kukli bažnytėlė. Čia labiau panašiai į skydinę, kuri būna daugiabučių kiemuose. Arba koks garažiukas, servisiukas. Nu bet va vis tiek yra maža miestelė, maža bažnytėlė. Šalia avių laukų. Jo pradeda krapnot. Oras tai 100 balų. Ten biški stipriau krapnoja. Say hi to my followers. Nu, panašu, kad jau šiandien nebelis. Tai žodžiu, susiskambinom su Vilu. Aš jau kažkaip galvau, kad jisai jau persikėlė skeltą į salą, bet ne. Jisai mieste atidavėjau savo dviratį, kadangi jo kelionė baigėsi ir dabar galiausiai atsigabeno save į blafą, kur ir aš būsiu maždaug už geros 1,5 valandos. Nusipirkau biletą, tai už valandos laiko kelias į keltą, paskutinis keltas. Šiandien, prasme, tik tais per dieną 2 keltai yra. Rytinis ir toksai va, dieninis. Tai sako, tai rytoj tada uoste, jau kai būsiu stiuardo saloj, tavęs lauksio nuosto ir kranto. Gerai, sakau, nes man keltas ryto ryte bus po 9:15 ryte. Tai aš savo šiandien ramiai atkeliau į blafą, pavalgau, nes tas vėjas tai visą dieną. Pavalgau gerai, pamiegu ir tada šiandien turbūt ir nusipirksiu online biletą. Biletas žmogui, jei neklystu, $110. Kas taip yra apie grubiai 60 eurų, čia į vieną pusę, plus dviratis 25, kas maždaug 13 eurų. Tai žiūrėsiu, kur įsikurti, jis irgi dar nežino, kur įsikurti, ar kažką įsinuomot, ar su palapinė, nes dviratis jau atidavė, bet visą kuprinę su savo turistinį įrangą jisai turi.
tai žodžio. Aš manau, Bluffy irgi palisėsiu, nes dabar paskaičiavau, jau 10 dienų varau nuo Kuko kalno be sustojimo. Tai ten bus, manau, visai fainas polisis, plus ten daugiausiai šansų ir pamatyti kivi paukščius. Ir šiaip ten tokių labai trailų gražių, va, kaip vakar buvo ta miškelė. Bet ten realiai visa sala tokia. Tai daug tokių takelių po 3, 4, 5 valandas nuo vienos salos krašto iki kito. Tai manau bus visai fainai tenais pasivaikščiot. Reikės būti palisėti. Ir yra ten toks kaip ir mažas miestelis su parduotuvėlė. Tai badu nemirsiu. Nereikės pilnų pundų atsigabenti į salą. Mus galima ir tenais apsirūpinti. Tai vat, kaip ir nusimato, fainas laikas. Dabar tik tai jis prieš va šitą vėjuką. Nu, ką čia kriuksiu? Ką čia kriuksiu? Vat keulį tai retai sutinku. Jo, šiaip turbūt tik tais kelis kartų. Ant rankos suskaičiuočiau, kiek kartų mačiau kiaulės čia Zelandijai. Nėra taip populiaru, kaip po vieną ar jautieną. O vat kiaulytės, jo. Mažiau joms ploto. Fuh, varau dviračių tokiu čia tokiu. Nekeliuku. Tvarkingai. Tuo pasieksiu Bluffą, nuo toli liko. 7-3 kilai sąskaitoj. Šiandien mažiau vaizdų. Daugiau laukais, dar prieš vėją, tai toksai biškį išsinešęs ir apspangęs. Oi. Tai va, prasukau šiandien. Čia realiai, o vėjas va tai va pučia į tą pusę, tai realiai tai visą laiką šonui ir kalė tas vėjas šiandien į šitą Invercargill. Aš pro jį pravažiuosiu grįžinėjant, tai dabar man nėra tikslo. O dviratukų va, 9 kilai liko, bus valandukas. Nu, Bluffas labiau traukia toksai pramoninis miestelis, nei turistinis. Ten rimtas laivelis kraunasi, arba išsikrauna. Nu, bet aš džiaugiuosi, kad su šviesa man čia pavyko atvykti. Visai neblogai. Maniau jau čia žvausiu patamsiai, bet pasistengiau niekur nestot, tiesiog mint. Ir pavyko. Čia pavargė biškį, tokie pastatėliai. Bluff, where the journey begins. Kur nuotykiai prasideda. Nu jo. Fresh Bluff oysters. Kuliam vausti norėčiau. Bet jau viskas. Closed. Čia
čia jau čia žiauri šviežios tos austrės. Vis tiek pakrantė. Nu jo, jei prieš valandą būčiau atvažiavęs, tai dar būčiau spėjęs nusipirkti biletą ir į keltą iššokęs su Viljamu. Nieko. Žiūrėsim, kas čia gero. O, du liūtai. Nu, čia taip atrodo biški užmirštas miestelis. Bluff Marine Time Museum. Mirusi degalinė. Šitas irgi toksai užkaltas lentom. Čia for sale, parduodama. Jo toks jausmas, kai Martis atgal į ateitį grįžo 86 metus. Tik tais, kai buffas viską valdė. Tai čia panašu irgi. Aišku, yra ir modernesnių tokių namukų. Yra truputį kažkiek gyvybės. Šuoloja. Parduotuvėlė gyva, matau. Laivų uosteliai. Tvarkymo sandėliai. Neblogas grafiti. Ferry parking ten. Nu, aš tikrai nieko neparkuosiu. O, public fishing area. Viešo žvejybos vieta. Galima žvejot. Fanai. Čia galima ne tik žvejot, bet ir palapinę nusimest. Stewart Island. Experience. Įdomu, čia kažkas dar dirba. Hi. How are you doing? I'm just checking. So tomorrow the first ferry is 9:15. 9:45. So if you want to be here by 9:15 and we can get your ticket and everything like that, are you Will's mate? Yeah. Or just buy the ticket online and we'll be here 9:45. Yeah, if you can still get it online. I know it shuts off at some point. Okay. So if you can't, just be here by 9:15 to sort it out. Cool. Yeah. Cool. I will pitch my tent somewhere. Pitch your tent in this cold weather? Oh, no problem. Yeah, $25 over at the backpackers. I will find something. Don't worry about that. So that yellow building's the backpackers? Ah, okay. $25 a bed and you'll be indoors. Okay, see ya. Bye. Ja. Nu ką, tada ir to, viskas kaip ir aišku. Sakė, neaišku, ar išeis su online nusipirkti, jeigu neišeis, tada 9:15 čia nes būtų. No problem. Einam valgyt kažką, kažkur, šitam Ghost City. Nu, kol dar neusidarė, truputį apsipirkau Foursquare'e. Kadangi tenai saloje nelabai aš kažką ir daug minsiu, turbūt kažkur susibazuosiu ir tada jau pėstute vaikščiusim po salo. Tai jau buvo galima daugiau daiktų ir maisto įsidėti į tašias. Čia dabar pasižiūrėjau, šalia yra kinų maistas, iki 8 dirba. Turbūt ten ir varau. Yra dar kitas austrių restoranas už 10 minučių, bet jisai 7 užsidaro. Ar 8, ne 7. Tai čia labai greit. Jo, toksai apmiręs miestelis. Galiu miegoti iš tiesų, kur noriu. Kas visai fainai? Nors čia nepavyks. Vienintelė vieta, kur matau jokių kortelių neptėmo. Reikia ieškoti kažko kito.
Jo, biški gal tikėjus daugiau iš tą miestelį gyvybės, tai dabar važiuoju paskutinę vietą, kas kaip ir turėtų dirbti. Jeigu nedirbs, mačiau, parduotuvė yra cielas viščiukas, iškeptas, šiltas. Tai čia antras planas, jeigu čia ir šita kavinukė nedirbs ant skardžio. Bet jo, į vakarą nurimo vėjas, tai jau galima bent maloniai mint dviratį. Ir to vėl kils ryte. Jo, pasižiūrėjau, ant 5-6-7 vakaro vėjas nurimsta gan stipriai. Tai šitas keliukas veda iki pačio galo. Šviesos dega. Na jo, čia vaizdas tai neblogas. Per dienos metu. Nu, kaip ir dirba. Užsisakiau, ką reikia švesti. Pasiekiau Zelandijos apačią. Vakar buvo piečias metuškė, šiandien bluffė. Tai internetas prastai krauna. Labai įdomi, kad pavyzdžiui laukia puikiai internetas yra, o viduje iš karto būna net į 3G nukrenta. Kažkaip taip Lietuva taip nepasitaiko. Tai viskas, rytoj keltukas laukia į miestelį, kuris vadinasi Oban, tiksliau. Jo, tai keltas truks apie 1 valandą, pakankamai greitai, ir tada jau tyrinėsim salą. Ta proga užsisakiau Austrių, galvoju paragausiu, šiaip kiek pigiausiai mačiau, už vienetą, man atrodo, $2, o čianais kaina už 12, $74. Tai kiek čia gaunasi visai nemažai vienetų kaina. Nu, restoranas, plus dar tokia vieta. Tai $74, čia kokie 37 eurai, nemažai. Prabangi vakarienė, fancy. Nieko, artėja laisvadiniai, bus gerai, palisėsiu. Ai, visgi atnešė pusę porcijos, tai čia yra 6 vienetai, tai bus kaina jo 2 mažesnė. Nors prašiau pilną, sakau 12 jo, nesvarbu. Dar turiu sriubą užsisakęs tenais jūrų gerybių, tai pavalgysiu vis tiek. Labai gerai. Gerai pavalgiau, eina savo, sotus. Va, čianais mano visas nakvynės vietos per abi dvi salas, tai realiai beveik visa rytinė pakrantė pravažiuota. Jo, ir truputį giliau į salą įvažiuota buvo, visai neblogai. O dabar ką, salelė, biškį patrinėsim ir tada kilsim vakarų pakrantę. Tai bus kalniukų, bus gražių vaizdų, gal bus ir sniego, nežinau, visko gali būti. Jo, tai dar laukia maždaug pusę tiek kilometrų. Jo artėjo link 4000. Tai dabar bus laisvadinių saloje, tai nelabai tą pasieksiu, bet paskui, kai jau vėl grįšiu čia į pietų salą iš stiuardo, pirmosiom dienom jau hitinsiu 4000, kas daugiau mažiau bus pusiaukelė. Nes visa kelionė maždaug apie 8-2 turėtų būti, aš taip įsivaizduoju. Kažkas tokio. Ką, viskas užsidarinėjo, to ir mane turbūt čia spirs. Reiks važiuoti ieškot, kur miegot.
radau čia tokį tarpelį. Pievutė, priešais švyturys. Nu ir viskas. Diena pabaigta. Su 8-5 kilais, ar kiek čia? 8-5, kiek laipsnių? 8. Dar kris. Nieko. Normaliai. Dar nėra tikrai kažkaip baisiai šalta. Kaip čia visi sako. Nu ką, tai reikia pasidžiaugti. Pusė atstumų įveikto beveik. Jo. Neblogai. Kiek čia gavosi? Beveik 60 nakvynių. Beveik 2 mėnesiai. Bet atgal važiuojant laukia tai nemažai tenais lankytinų vietų. Ten Queenstonas ir panašiai. Paskui šiauriniai saloj haiku laukia. Ugnikalnį dar laukia. Paskui kas dar ten iš tų tokių, tas pats Hobbitonas, žodžiu, ta lokacija. Tai dar zigzagas gausis nemažas. Jo, dar tokių pavarijavimų į gilumą salos bus, temperatūros pakritimų bus. Kažkiek gal minuso bus tų laipsnių, bet aš manau, ne kosmosas. Ne kosmosas. Nu, bent man taip atrodo. Dabar buvo šistas, bet ne ką mažiau ir laukia antra kelionės dalis. Bus įdomu. Einu, jaučiu ilsėtis. Rytoj 9.15 reik būt prie keltuko. Tai atsikelsiu anksčiau. Ačiū, kad buvot. Ačiū, kad žiūrėjot. Sutiksime kelte. Čiau.